Pone Gruberi? O, kas čia? A. Tai Londonas. Jį nuostabi. Tata visuomet svajojo pamatyti Londoną. Gavusi dovanų tokią knygą, ji labai apsidžiaugtų. Tataliuse! Padingtonai. Tobula dovana. Man gimė nuostabi mintis. Susirasiu darbą ir nupirksiu tą knygą tėtos Liusės gimtadienio proga. Gal jums išvalyti langus? Au. O tu tikrai pasiruošęs kasdienai į darbą, Padingtonai? Ten Feniksas Bjukeninas. Jie žvaigždė. Ir būtinai, kas aš toks. O taip, jūs labai žymus aktorius. Lygis aukščiausias. Kadaise buvo, dabar reklamuojat šunų maistą. Ta Londono knyga. Kur tu ją radai? Pono Gruberio krautuvėlėje. Hei, stop! Ei, tu, ne iš vietos. Bet vagis, ne aš. Šį gruodį. Mieste dedasi paslaptingi dalykai. Mes vėl turtingi. Meškiukas. Gal ir atrodo kaip nusikaltėlis, bet esu nekaltas. Jo šeima. Mums reikės sukto plano. Susivienys. Jei kas ir moka atpažinti nusikaltėlį, tai mes. Kad pagautų vagį. Jis maskuotis meistras. Vau. Vos neišdaužiu stiklo. Vos dar nieko nereiškia. Kur susiruošiai, meškiu? Jei pagalbos reiktų mums, Padingtonas prisistatytų pirmas. Jis tiki, kad žmonės yra geri. Marmeladas? Prisėskit. Meškiukas Padingtonas 2. Pirmin, didliau. Nuo gruodžio pirmos dienos.